bet iš tikrųjų dirba idealiai. Stabdžiai įsijungiam, ABS sistemą naują, idealiai posūkį gali stabdyti. Kartu su DHL ir sėdime jam tiesiai ant galo. Ir dar žiūrėk, ar toje jūs dar gal aplenksit DHL? Va, toj pat galbūt ir aplenks, nes kol kas DHL'as pirmi klasėje, mes antri klasėje. Tai toj žiūrėsim. To gal mūsų O. Va, mes jau pirmi klasėje.
ir aukštą poziciją mums kainos. Na, bet lenktynės baigėsi pravažiavus visus ratus, tai na, turim tokią situaciją, kad į gesinimo zoną panašu nepataikė Kevinas ir pervažiavęs per bortelį nulaužė priekinę kairį ratą. Saulius Girdauskas. Jūsų plojimai TCR komandoms. Šuvis gaudom ir štai. Būtent šita klasė yra nauja 1000 km lenktynių istorija. Jie įveiks į Aurum 1600 km. Ir šių metų ir visą. Jau kitais metais 20 švęsiančių varžybų istorijos sąrašo.